O! Pečių komanda dabar labai sudėtingo tritaškio. Nepataiko Lesteris Medfordas, perimtas kamuolys, Vaidotas Volkus skuba į priekį. Hudardas, greita ataka, Vaidotas Volkus. O šalia, kur žiūri. Matulis Volkui, Volkus, dėjimas iš... Hudardas, niekas negali įsivaduoti žalgiriečių gynybos, tą daro Zacharovas, geras. O! Tai pergalė, kuri buvo labai svarbi, bandant išvengti paskutinės vietos. Čia ir vėl Matulis. Visas į pogalbą Viljamsui atėjo ir Kšištofas Lavrinovičius. Vėlgi ištampi. Na taip, galvoju pats, kokį tai komandai trūksta ir pasižiūrėjus žaidėjų amžių. Kad toks rezultatas. Smalsu, ar Nevėžis yra pajėgus ją duoti iki pat rungtynių pabaigos, jeigu taip, bus labai gerai. Vėžio ataka trečiajame kelinyje, 4 sekundės ir 30-osios jai. Vaidotas Volkus žaidžia prieš Gytį Masiut. Rengi perima kamulį svečiai iš Kėdainių. Ar Skuksiks randa? Vaidu. Džeimsas Hudardas šiek tiek sustojo rungtynių ritmas, abi komandos neberenka taškų. Ir Nevėžis toliau atsilieka tik trimis taškai. Čia Vaidot. Medfordas su Vaidotu Volkumi ir čia. Hudardas pasirodė aikštėje, būtent Džeimsas Hudardas yra su kamuoliu, jo perdavimas Vaidotui Volkui, puikiai situacija ir... Turėdamas trumpą atsarginių žaidėjų solelį, Armonas Svirka yra kur kas sudėtingesnėje situacijoje. Vaidot. Udardas su Volkumi, Volkus. Volkus. Iš toli nežiūri krepšį. Dabar iš ganėtinai artimesnės distancijos meta. Keletas oponentų prie jo. Džeimsas Udardas, Vaidotas Volkus iš tolimos distancijos. Žaisiu čiukinu, kažkodėl nėra norima žaisti 2 prieš 2 Volkus. Gediminas Žalalis gynyba dėl... Andas. Volkus. Pagaliau. Tvėlės iš karto 2 krepšininkus. Volkus dar kartą. Pataik. Trečioji Žalgirio ir Nevėžio serija ketvirtfinalyje. Ir Jankūnas dalyvavo visose trijose serijose. Prieš Edgarą Ulanovą šiek tiek užsižaidžia su kamuoliu, perdavimas Vaidotui Volkui. Net 60 taškų, kas būtų praktiškai 14 taškų mažiau nei jiems. Įprasta. Volkus dabar galbūt ir įsigando vieną sekundę iš toli, metimas nepasiekė tikslą, bet ir dar vien. Hudardas susikūrė progą, žaisdamas su Kšištofu, čia kamuolį pa... Ryto komanda, bet... Atsilaikė. Vaidotas Volkus ir jis. 9-2 taškis iš 20 pataikė šeimininkai. Vakar, jeigu neklystu, po pirmų dviejų kelnių Žalgiris 2 taškis. Jo metimas. Šiandien amerikiečio statistika tiesiog puikiai. Nepataiko. Jei buvo dar prastesnė ankstyva 25 taškų deficitą, turėjo Kėdainių Nevėžis visiškai laisvas. Vėl Artūras Milaknis iš toli dovanoja dar vieną. Spaudimą. Man atrodo, kad Žalgirio komandai užtektinai meistrų, kurie... Iš tos bėdos prisidarytų naudos daugiau. Žiūrime dar kartą. Op. Švariai. Mavra. Tarolis vėl agresyviai blokuoja Tarolio metimą Vaidotas Volkus. Ja, buvo gavęs traumą, vėliau sunkiai grįžo į žaidimą ir rungtyniauja minimaliai. Paskutinį kartą žaidė jis prieš 2 savaitės mačia su Vytauto komanda. Ir neseniai LKL kūrybinė grupė supažindino su Kėdainiais. O Vaidotas Volkus. Bet tikrai pajutęs pasitikėjimo savimi Vaidotą. Augant Kėdainių Nevėžio persvarą. Volkus turintis ūkio deficitą prieš Šarakauską, bando išstumti Šarakauską iš savos baudos aikštelės. Perdamas Biručiui, Birutis dvigubo įko pirmąjį savo metimą šiandien. Donatui Taroliui nesėkmė.